Sveiki susitikimuose, kuriuo šiandien galbūt reikėtų vadinti kiek kitaip – sugrįžimai. Istorinėje atmintis ir žmonės. Visuomeniai žinomi, galbūt netgi savotiškai tautos likimą lėmę ir tie paprasti, kaip dažnai sakome, eiliniai, kuriuos pažinojo tik kaimynai ir šeimos nariai. Jie grįžta. Kaip ir kodėl? Apie tai visai netrukus. Kai herojų ieškome kažkur toli, dažnai nepastebime tų, kurie visą laiką buvo čia pat. Sakoma, jog šalia stipraus vyro visada stovi dar stipresnė moteris. Tokie žodžiai puikiai apibūdina ir mūsų šiandienos herojas – bajoraitė seseris Sofija Smetonienė ir Jadvyga Tūbelienė, kurios iki šiol daugeliui geriau žinomos kaip pirmojo Lietuvoje prezidento Antano Smetonos ir aukštas pareigas vyriausybėje ėjusio Juozo Tūbelio žmonos. Mūsų pasakojimas prasidės visai netrukus, bet prieš tai solisto Liudo Mikalausko pagalba persikelkime į smetoninę Lietuvą. O pasakykit jai, mergelis mielas, kad apie naktį vaštį svajonių, kad jai viena išsidys mano suo. Norėčiau pasakyt, bet žodžių nebentų. Mane užbūrė žavingos jūsų smakys ir šypsena įstrėlė, širdis krūtinį plakė, kai ją matau aš, man širdis atsilaikė. Gyvenimas jūs, ne jūs tamsi ir saulė. O pasakyk jai, mergelis mielas, kad apie naktį naštį svajo. Ir jai vienoj širdys mano svoja, kad pats norėčiau pasakyt, kad žodžių nerandu. Mane užbūrė žavingos jūsos akys ir šypsena įstrėlė, širdys krūtinį plakė. Labai ilgai mes kažkaip tūpčiojam vietoje, mes ieškom asmenybių kažkur už Atlanto, kažkur dairomės po Europą, domimės užsienio karalienėmis, prezidentėmis ir panašiai. Tačiau Lietuvoje mes tikrai turime asmenybių ir jos tikrai vertos Holivudo filmo. Taip kad galbūt aš labai viliuosi, galbūt pagal jų gyvenimus, kada nors Lietuvoje bus pastatytas ir filmas. Manau, kad jis gautųsi tikrai įdomus. Seserų Chodakauskaičių gyvenimą aprašiusi Ingrida Jakubavičienė dirba istorinėje prezidentūroje Kaune. Taigi, visada buvo arti Lietuvos vadovų. Tačiau knyga atsirado visai atsitiktinai. Kaip pati autorė sako, pradžia priminė detektyvinį filmą, ieškant gyvų jų istorijos liudytojų. Susiklosto kartais taip, kad atrandi labai įdomią temą, kuri iš tokio mažo takelio vėliau virsta plačiu vieškeliu.
Ir tikrai rašant šitą knygą, čia vėlgi galime papasakoti vos ne detektyvinę istoriją. Prieš 3 metų buvo minimos 130-osios Juozo Tubelio gimimo metinės. Ir istorinė prezidentūra pasikambino konferencijos rengėjai. Jie paprašė ne tik salės, bet ir kad kažkas iš istorinės prezidentūros istorikų parengtų pranešimą apie Tubelių šeimą. Na, šią užduotį mielai priėmiau, tačiau iškart supratau, kad užduotis nebus tokia lengva. Apie šitą šeimą apskritai nebuvo jokios informacijos. Taigi čia prasideda detektyvinis darbas, reikia Kaune per vyresnio amžiaus žmonės bandyti surasti, gal yra dar gyvų Tubelių kaimynų, pažįstamų. Galbūt kas nors turi kontaktus su Amerikoje gyvenančiu jų vieninteliu anūku, Piteriu Kulmanu. Taigi labai gerai ir aš labai džiaugiuosi, kad kauniečiai, ypač vyresniosios kartos, yra labai geranoriški žmonės ir tikrai per porą dienų mes greitai radome kontaktus ir tikrai pavyko pabendrauti su Piteriu Kulmanu, kuris mielai pasidalino ir Tubelių šeimos nuotraukomis ir įvairiai informaciją. Ir štai va, tas pranešimas konferencijai buvo toks pirmas žingsnelis. Ir kuo toliau, tuo daugiau atradau, kad ir Sofija Smetonienė, ir Jadvyga Tubelienė visiškai nepelnytai skendi užmarštyje, kad jos yra tapatinamos tik tai kaip prezidento žmona, kita tik kaip ilgamečio ministro pirmininko žmona. Na, jos matomos istorinėse nuotraukose, lydinčios savo sutuoktinius į įvairius renginius, tačiau nieko daugiau. Taip pat rengdami istorinės prezidentūros parodą Valstybės moterys artimui ir tėviniai, mes pristatėme įvairiausias tarpukario Lietuvoje veikiančias moterų organizacijas ir vėlgi šioje parodoje pamatėme, kad ir Sofija Smetonienė, ir Jadvyga Tubelienė nėra vien tik tai kviestinės balių damos. Josgi ir vadovavo daugeliui moterų organizacijų, jos buvo aktyvios narės, jos iš tikrųjų ir savo veikla, ir pavyzdžių prisidėjo prie, galime sakyti, feministinio judėjimo netgi stiprinimo. Nuotraukas, istorijas, pasakojimus ir atsiminimus į vieną knygą sutalpinusi Ingrida Jakubavičienė juokiasi, jog alkis atsiranda bevalgant. Kuo daugiau faktų pavyko sužinoti, tuo įdomesnės atrodė šios dvi asmenybės. Todėl knygos rašymas nepareikalavo didelių kūrybos kančių. Kuo toliau, tuo vis labiau man ėmė patikti ir ponia Smetonienė, ir ponia Tubelienė. Kuo labiau kalbinau Tubelių anūką, tuo daugiau jis dalinosi įvairiais prisiminimais. Ir čia Jadvyga Tubelienė jau atsiskleidžia ne vien tik kaip aktyvi visuomenininkė, moterų organizacijų pirmininkė, bet ir kaip labai jautri moteris, motina, kuri augino neįgalią mergaitę. Ir vat tos šeimininės problemos ir namuose augantis neįgalus vaikas iš tikrųjų ją labai paakino globoti našlaičius, neįgalius Lietuvos vaikus. Todėl ji tapo motinoms ir vaikams globoti sąjungos pirmininkė. Taip pat Tubelienės iniciatyva, o kartu ir jos bendraminčių iniciatyva, Kaune 1932 metais buvo įkurtas Motinos ir vaiko muziejus Laisvės alėjoje. Ir šiame muziejuje motinos, gydytojai, vaikų auklėtojai ir taip pat mokytojai galėjo rasti ekspoziciją, kuri pasakojo, kaip prižiūrėti vaikutį nuo kūdikystės iki brandaus amžiaus ir panašiai. Žodžiu, kuo tolyn vis kaip mozaika dėliojosi toks labai gražus ir spalvingas ir šviesus šių moterų gyvenimų paveikslas. Žinoma, būta juose ir skausmo, ir netekčių,
Tačiau jos buvo labai stiprios ir tokio tvirto charakterio. Ir tai ypatingai žavi, kadangi bet kokiom situacijom jos sugebėdavo suvaldyti emocijas ir taip pat niekada nepaminti moralės principų. Šito jos tvirtai laikėsi ir iš tikrųjų dėl to pelno didžiausią pagarbą. Knygos pavadinimas taip pat turi simbolinę, stiprią reikšmę, sako autorė. Tai buvo aukštuomenės pirmosios damos, kurios pasižymėjo įvairiapusiškumu. Todėl reikėjo žodžio, kuris taikliausiai apibūdintų mūsų šalies vadovo antrasias puses. Mūsų pašnekovė įstikinusi, jog pavadinimas seseris atskleidžia stiprų emocinį moterų ryšį, kuris tęsisi visą gyvenimą. Jos seserys buvo nuo vaikystės iki paskutinės gyvenimo dienos. Žinoma, mergaitės buvo pakankamai skirtingų charakterių, tačiau tarp tų skirtybių labai galima atrasti ir daug panašumų. Tarp jų buvo apie 7 metai skirtumas, tačiau ilgainiui jis nebuvo tiek juntamas. Ir žinoma, kad Sofija ištekėjusi už Antano Smetonos ir įsikėlusi į Vilnių, o vėliau ten atvyksta mokytis ir Jadvyga. Taigi seserys labai aktyviai dalyvauja visuomeninėje veikloje, o kartu galima sakyti, kad Jadvyga jau nuo vaikystės į seserį žiūri kaip į tam tikrą sektiną pavyzdį. Sofija nuo vaikystės buvo labai aktyvi lietuvių kultūros mėgėja, puoselėtoja, jinai nors ir užaugo lenkiškai kalbančioje aplinkoje, jos motina pusiau vokietė yra ir namuose su motina jinai kalbėdavo vokiečių kalbą. Tačiau tas tautinis atgimimas ir Chodakauskų šeimos bendravimas su lietuvių inteligentais, pirmiausia su Jablonskiu, su Višinskiu ir kitais, duoda tokių rezultatų, kad iš lenkakalbės bajorų šeimos jie tampa labai aktyviais lietuvių kultūros puoselėtojais. Taigi ir Sofija išmoksta lietuvių kalbą, ji nevengia bendrauti, būdama bajoraitė, ir su lietuvių valstiečių vaikais. Taigi ir Smetona atvykęs į Gavenonių dvarą mokyti vyriausiojo Sofijos brolio Romano, pamato labai protinga, labai veiklia, judrė mergaitė, kuri tikrai susižavi ir tas susižavėjimas, kaip matome, nepraeina. Kalbama, kad Smetonai tikrai labai imponavo veiklus smetonienė, Sofijos būdas ir taip pat toksai charakteris tvirtas bei mokėjimas bendrauti. Sofija galėjo bendrauti su bet kuriuo žmogumi. Ir iš tikrųjų tas komunikabilumas labai pravertė jai ir vėliau jau tapus prezidentienė, pirmąją valstybės dama, kada reikėjo bendrauti ir su užsienio šalių diplomatais, o taip pat ir kartu su vyru reprezentuoti ar ne savo šalį, bei mėgsti tikrai glaudžius santykius su visais vyriausybės nariais, politikais ir panašiai. Vėlgi, kalbant apie seserų panašumą, tai būtent va tas veiklumas, aktyvumas, drąsa, šitie bruožai jas tikrai labai jungia. Jadvyga taip pat jaunystėje buvo labai veržli, labai aktyvi, ambicinga ir būtent jai priklauso netgi galima sakyti tokios netgi labai drąsios misijos, kada ji dalyvauja, tarkime,
Lietuvos tarybai padedant, ji padeda Lietuvos tarybai gauti kviečiamo karaliaus Vilhelmo Uracho pasirašytą dokumentą. Jis slapta jį atgabena iš Vokietijos, tai buvo rizikinga, jie aprašo šitą nuotykį ir vėliau jau prisimindama tai sako, kad turbūt su laiko perspektyva jie sako, kad turbūt šiandien jau nesiryštų antrą kartą to pakartoti. Tačiau jaunystėje jie buvo tikrai labai linkusi rizikuoti. Vėlgi Jadvygai yra patikimos pareigos įkurti lietuvių informacinį biurą Šveicarijoje. Šitas biuras buvo pirmasis toks centras, kuris turėjo skleisti visam pasauliui žinias apie laisvą ir nepriklausomą Lietuvą. Ji buvo baigusi žurnalistiką, taigi tam tikrai labai tiko. Be to, šias pareigas Lietuvos taryba jai skyrė todėl, kad ji buvo Smetonos svainė ir visiškai patikimas asmuo. Taigi, abi moterys, jos dar netgi iki vasario 16-osios, jos jau aktyviai dalyvauja politikoje ir savo veikla jos pelno visos Lietuvos tarybos narių pasitikėjimą. Lietuvos vardą plačiai garsinusias moteris istorijos kuluaruose gaubia ir keli mitai. Vienas jų kalbos apie didžiulį Sofijos Smetonienės pomėgį lošti kortomis. Taigi knygos autoriai teko ir ypač svarbi užduotis atskleisti tikrąjį pirmosios šalies damos paveikslą. Sovietizuojant visą šalį, suprantama, kad sovietams reikėjo kaip įmanoma greičiau ištrinti iš žmonių atminties gražius teigiamus prisiminimus apie nepriklausomą Lietuvą. Smetonos autoritetas buvo neabejotinas ir prezidentienė Smetonienė taip pat žmonių atmintyje buvo įstrigusi kaip labai ryški asmenybė, ne tik pirmoji šalies dama, bet ir prezidento bendražygė. Jos politinis svoris buvo toks, kad kai kuriuose valstybinės reikšmės renginiuose, negalint dalyvauti prezidentui, puikiausiai visą tai galėdavo atlikti ponia prezidentienė. Šiandien turbūt mes tokių pavyzdžių jau neberastumėm. Tačiau Sofija Smetonienės, jos dalyvavimas oficialiam renginyje praktiškai prilygo kaip ir prezidento dalyvavimui. Na ir sovietai, žinoma, pasistengė, kad lietuvių istorinėje sąmonėje ir prezidentas Antanas Smetona pasitraukęs į vakarus būtų pavadintas bailiu ir išdaviku, lygiai taip pat ir prezidentienė. Na, iš karto matome jau 40 metų vasaros šluotos žurnale, kaip pateikiamos labai baisios karikatūros, labai vulgariai ji yra vaizduojama kaip intrigantė, lošėja aistringa ar krupniko mėgėja. Realybėje to visiškai nebuvo ir tai tikrai tie vaizdiniai buvo specialiai sukurti ir labai gaila, kad mes vis dar jų neatsikratome. Taigi būtent manau, kad ši knyga turėtų mūsų sąmonėje palikti kur kas šviesesnių ir gražesnių paveikslų, nei kad sukūrė sovietai. Na ir kalbant apie Smetonienės įvaizdį, iš tikrųjų tarpukario Lietuvoje lošti kortomis buvo labai populiaru. Ir tai ir kortomis žaisdavo tiek ministrai, tiek prezidentas Antanas Smetona radęs valandėlę. Tuoj pat ieškodavo kompaniono pažaisti mėgstamus žaidimus. Lygiai taip pat ir ponia Smetonienė labai mėgo preferansą. Ir žinome, kad pirmadieniais jos salonėlyje rinkdavosi
septynetas, aštuonetas to preferanso klubo narių, kurie čia tikrai kortuodavo kartais ir iki išnaktų. Vėlgi tos pasakos apie tai, kad smetonienė loždavo iš stambių sumų ir neva vos beveik iš tos smetonos ir gyveno, tai čia irgi yra legendos, kadangi artimos aplinkos žmonės savo atsiminimuose yra parašę, kad smetonai žaisdavo tik tai centinį tą vadinamą preferansą, jeigu ir buvo ten koks nors bankas lošiamas, tai tik azarto padidinimui, tai jis sudarė na, centus labai minimalias sumas. Čia iš tikrųjų to negalime vertinti kaip na, azartinius žaidimus iš pinigų ir juo labiau tikrai negalime ponios Smetonienės prilyginti, na, kaip šiandien mes matome, yra žmonės sergantys priklausomybę nuo azartinių lošimų. Tai iš tikrųjų ji tokia tikrai niekada nebuvo. Kortomis žaisti buvo malonumas bendrauti, tai buvo laisvalaikio praleidimo būdas ir taip laisvalaikį leisdavo beveik visos tarpukario miestiečių šeimos. Taip kad nieko čia išskirtinio tikrai mes negalim pasakyti apie tą kortavimą. Smetonų gyvenimą aukštyn kojomis apvertė antrasis pasaulinis karas. Kol vyksta politiniai neramumai, Antanas ir Sofija kartu su šeima planavo toli nuo Lietuvos nepabėgti ir apsistoti kaimyninėse šalyse. Tačiau likimas planus pakoregavo. Vieninteliai smetonoms prieglobsti suteikė amerikiečiai, sutikę priimti Lietuvos prezidento šeimą. Štai taip iš pirmosios Lietuvos šeimos jie tampa emigrantais. Pasitraukti iš Lietuvos buvo didžiulė rizika, kadangi trauktis į Vokietiją, kuri tuo metu taip pat Lietuvai nebuvo draugas, buvo labai rizikinga ir nieks nežinojo, galbūt Hitleris tuoj pat nuspręs Smetoną su šeima tuoj pat grąžinti sovietams. Tai su Smetonos taip pat norėjo kuo arčiau Lietuvos, jie ieškojo kokio nors Europos kampelio, kur jie galėtų įsikurti ir pralaukti antrąjį pasaulinį karą, tačiau nei viena valstybė nesutiko jų įsileisti. Vienintelės Jungtinės Amerikos valstijos, su kuriomis Lietuva visą tarpukarį palaikė labai gražius santykius, matydami, kokioj beviltiškoje situacijoje atsidūrė Smetonos, išdavė jiems vizas ir jie galėjo atvykti į Ameriką. Vėlgi, prezidentas neatsisako savo pareigų, jis tik laikinai buvo perdavęs įgaliojimus Antanui Merkiui, ministrui pirmininkui. O oficialiai visi dokumentai teisiniai juose užfiksuota, kad prezidentas išvyko į užsienį atostogų sveikatai pataisyti. Taip, kad teisiškai, formaliai žiūrint, prezidentas net ir išvykęs iš Lietuvos, jis toliau tęsė savo pareigas iki pat mirties. Ir ponia Smetonienė, išvykdama iš Lietuvos, taip pat stengiasi įsidėti įvairiausių daiktų, kurių galbūt jai prireiktų reprezentuojant na, Lietuvą užsienyje. Taip kad abu Smetonos išvykdami iš Lietuvos, jie ir toliau manė, kad atstovaus Lietuvą ir darys viską, kad Lietuva su kitų užsienio valstybių pagalba vėlgi atgautų Lietuvos nepriklausomybę. Smetonienė Amerikoje kaip gyveno žinoma su savo šeima ir tas gyvenimas toli gražu neprilygo Kauno laikotarpiui. Vėlgi šeima buvo tik paprasti emigrantai. Nepaisant to, kad Smetona visur Amerikoje spaudoje buvo tituluojamas kaip jo ekscelencija prezidentas egzilyje, tačiau vis dėlto finansinės galimybės buvo labai ribotos ir šeimai nuolat trūko pinigų. Smetonų vaikai taip pat turėjo dirbti darbininkiškas profesijas, niekam, kaip sakoma, jų pavardė ir jų praeitis Amerikoje nieko nereiškia.
Na ir iki Smetonos mirties Sofija aktyviai rėmė vyrą, kuris važinėjo po Amerikos lietuvių kolonijas, skaitydamas paskaitas, duodamas interviu. Tačiau jau nuo 43 metų, kada ir Sovietų sąjunga įstoja, kada JAV įstoja į antrąjį pasaulinį karą ir tampa sąjungininkai su SSRS, ta prezidento veikla buvo smarkiai apribota, jam buvo uždraustas bet koks viešas veikimas. Taigi iš tikrųjų iškilo klausimas, kiek dar ilgai jis galės atstovauti Lietuvą užsienyje. Na ir galiausiai visą jo veiklą nutraukė mirtis. Po vyro mirties 1944 sausį Sofija Smetonienė išgyveno sunkų laikotarpį. Jei pagalba tuomet atskubėjo visą gyvenimą ramščiu buvusi sesuo Jadvyga, kuri tuo metu taip pat jau buvo palaidojusi savo vyrą. Vėliau Sofija prieglobsti randa savo sūnaus Juliaus šeimoje. O štai Jadvygai likimas netoks palankus. Jadvyga Tūbelienė, ji buvo šiek tiek jaunesnė už Smetonienę ir jai teko dar sunkesnė dalia. Ji į Ameriką atvyko viena su 17-metė dukra Marija ir nebuvo kas galėtų jai pagelbėti. Vieninteliai Smetonos jai šiek tiek padėjo finansiškai, bet vis dėlto Jadvygai tuoj pat reikėjo ieškoti darbo. Ir tuo metu ji vėl grįžo prie pirmosios savo profesijos. Studijų metais Peterburge ji buvo dėsčiusi lietuvių gimnazijoje, dirbusi mokytoja. Ir studijų metais ji puikiai išmoko rusų kalbą, kuri labai pravertė Amerikoje. Ji įsidarbina mokykloje rusų kalbos mokytoja. Tai buvo jos pirmoji darbo vieta, na, o vėliau ji su pažįstamų pagalba gavo rusų kalbos dėstytojos vietą JAV karininkų mokykloje, kur buvo rengiami aukšto rango karininkai ir jiems buvo labai reikalinga šaltojo karo metais tobula rusų kalba. Taigi Jadvyga Tūbelienė dirbo rusų kalbos dėstytoje ir iš tikrųjų pamėgo šį darbą. Knygoje seseris Sofija Smetonienė ir Jadvyga Tūbelienė sugulė visos istorijos ir mitai, kuriuos pavyko patvirtinti faktais, archyviniais dokumentais, istoriografija bei liudininkų pasakojimais. Autorė sako, nei vienos paslapties sau nepasilikusi, todėl skaitytojai galės susipažinti su visais dingusiųjų Smetonų ir Tūbelių šeimos biografijos momentais, kuriuose pirmuoju smuiku gros dailiosios seseris Chodakauskaitės. Galbūt kai kurie neišaiškinti dalykai, kuriems pritrūko tiesiog įrodymų, jų taip pat neįdėjau, kadangi na, dar nesu dėl jų tikra ir vien tik tai nepatikrinta informacija iki galo remtis, tai nėra profesionalu. Tačiau iš tikrųjų manau, kad skaitytojai tikrai pamatys labai daug ir Smetonų, ir Tūbelių šeimos nuotraukų, kurios tikrai niekada dar nebuvo Lietuvoje eksponuotos. Vėlgi labai atviri Tūbelių anūko prisiminimai apie Jadvygos Tūbelienės gyvenimą. Tikrai privers daugelį susidomėti labiau šiomis nuostabiom asmenybėm. Tai ko tikitės iš žmogaus, kuris atsivers šitą knygą? Na, pirmiausia, kad šis pagrindinis mano tikslas knygos buvo supažindinti su Sofija Smetonienė ir Jadvyga Tūbelienė ir didžiausias mano noras ir palinkėjimas kiekvienam skaitytojui, kad ta pažintis būtų maloni. Taigi tokia buvo mūsų pirmoji pasakojimo dalis. Netrukus pratęsime, neperjunkit kanalo. Kiekvienas kaimynas, su kuriais kalbėjausi, turi ką papasakoti, iš tikrųjų turi labai įdomių istorijų. Mano istorija dar atsiras, aš manau, su laiku aš nupiešiu ir savo istoriją. Muzika.
Mes grįžtame į susitikimų laidą, kurią šį kartą skiriame istoriniai atminčiai. Na ir dabar pasakojame apie kaunietį vykdantį gyvenimišką socialinę misiją – Vytenį Jaką. Gyvenamoji vieta reikšminga kultūros paveldo žmogaus egzistencijos bei kasdienybės dalis. Dėl nepaliaujamo modernėjimo proceso darosi vis svetimesnė žmogui. Tai žvelgęs kaunietis Vytenis Jakas pradėjo pokyčius nuo savo gyvenamojo kiemo, sparčiai virstančio į žydų istorinę oazę, kur kaimynų istorijos nugulė tiesiog ant sienų. Menininkas turi unikalų tikslą – atskleisti nykstančių ir užmarštin grimstančių gimtųjų, emociškai svarbių vietų prasme, naujai papasakoti holokausto istoriją bei įvykdyti socialinę misiją. Vytenis Jakas mums atveria savo paslaptingojo kiemo vartus, pro kuriuos įžengus tarsi grįžtame atgal į holokausto, antrojo pasaulinio karo laikmetį, tai primena ant sienų įsitaisę žydų gyvenimo iliustracijos. Kaune Ožeškienės gatvėje vienas iš kiemų slepia istoriją, kurią žino tik gyventojai. Būtent toks užrašas – tik gyventojams pasitinka praeivius skubančius pro šalį. Retas išdrįstų įžengti į šią privačią teritoriją, kuri dviprasmiškai mus pasitinka su Čarliu Čaplinu priešaky. Pirmiausia, tai mane domina mūsų kiemo istorija, kiemo, kaip čia pasakyti, kiemo gyvenimas ir toks, koks yra kiemas ir koks buvo anksčiau, manęs netenkino ir aš nusprendžiau kažką pakeisti. Tai buvo susiję pirmiausia su tvarka, kuri čia tvyrojo, emocijos, nuotaikos. Negalėjau susitaikyti su tuo, kad kiemas atrodo kaip ir visų, bet tuo pačiu ir niekino. Tai, bet ta šiukšliadėžė, kur ten stovė ir čia anksčiau, jinai buvo, tai tą galėdavo patvirtinti. Ten būdavo toks šiukšlynas pastovė ir galvo, ką reikia padaryti, kad žmonių įpročius pakeisti. Ir pagalvo, kad menas tai galėtų tą padaryti. Jau esu daręs panašias meninės akcijas ir mieste. Tarkim, Nemuno saloje, jeigu teko girdėti, dariau skulptūrų parką. Arba Vilniaus gatvėje suoliukus remontavau. Buvo ir kitų darbų, kurie kalbėjo apie tą patį, apie tai, kad mes nematome savo viešos erdvės, nematome, kas vyksta aplinkui, turim kiekvien savo didelių rūpesčių, bet iš tikrųjų, jeigu gerai įsižiūrėjus, galima atrasti daug labai įdomių pasakojimų ir daug įdomių istorijų. Turiu menį, kalbu apie viešą erdvę, kuri kažkaip siejasi su visais mumis, mes čia gyvenam visi kartu. Kiemo menininkas prisimena, kad anksčiau šioje teritorijoje buvo fontanas. Didelis stalas viduryje, prie kurio kaimynai gerdavo arbatą, tada visi vienas kitą pažinojo. Laikui bėgant gyvenimo tempui greitėjant, fontanus pakeitė betono luitai. Labiausiai liūdina tai, jog ir pats kiemas buvo tapęs nemokama mašinų stovėjimo aikštelė miestiečiams. Širdį draskant prisiminimams ir stebint liūdnus kaimynų langus, Vytenis nusprendė pasibelsti į kaimynų duris, tačiau pasibeldė į jų širdis. Netikėtai atsiskleidė istorijos, kurios skaudžiai draskė artimųjų sielas. Tragiška meilės istorija trečiojo dešimtmečio damos vadinamos kiemo fėja, aristokratiškumo neįsipildymas, dviejų nelaimingų brolių žydų trumpo gyvenimo tragizmas. Tai pasakojimai sugrįžtantis istorijos laiku atgal, suteikiančios stiprybės gyviems likusiems artimiesiems. Šita istorija, tai va šitie žmonės ten ir gyveno, kur dabar balti langai. Bet prieš tai va, ta mergina pasako, kad tai, kai jai buvo 16 metų, tai jinai
buvo įsimylėjusi šito pastato savininką, jo vardas buvo Ika, kažkur apie 16 metų, taip sakau. Ir jinai pastoviai jį stebėdavo, nu kaip ir meilė būtų, ir sakyt. Karo metu juos visus deportavo į getą, paskui tos moters vyrą sušaudė už tai, kad jisai slėpė žydų vaikus. O Ika irgi taip pat vokiečiai sušaudė, kadangi jis taip pat dalyvavo tose vaikų slėpimo akcijose. Taip kad ta istorija tokia iš vienos pusės labai liūdna, bet jinai turi tokią pradžią, kurią vadinu meilę, tai yra gražu. Kiekvienas kaimynas, su kuriais kalbėjausi, turi ką papasakoti, iš tikrųjų turi labai įdomių istorijų, įdomių nuotraukų ir dalinasi su manim ir, tarkim, va šita moteris, tai čia aš ją vadinu šito kiemo fėja, kadangi ir norėjau perteikti tą emociją, kurią jaučiu ją. Tai jinai būtent ir papasakojo visą šitą istoriją, kaip čia buvo per karą, kaip mylėjo šitą kiemą po karo. Šioms istorijoms nugulus ant kiemo sienų pasikeitė ne tik aplinka, bet ir atmosfera. Kaimynai ėmė bendrauti artimiau, kieme nebeliko šiukšlių. Staiga bendrieji patyrimai ir išgyvenimai suvedė visiškai nepažįstamų žmonės draugėn, kurie skatina ir palaiko tokią menininkų idėją. Visur jisai, vat, čia piešia, čia daro, nu, vat, viskas matot, kaip darosi, iš to viso, kas nu, sulaužyta buvo, sudraškyta, bando kažką tai daryti. Normaliai aš į tokį meną žiūriu, žmogus stengiasi, žiūriu, piešia labai gražiai, tvarko, padedam, ką reikia, va, galim čia tvarkyti, viską daryti. Kol kas kieme matome 14 tuščių vietų, kurios ilgainiui neužsiliks. Čia numatyta patalpinti nemažą būrį kaimynų prisiminimų. Gatvės menininkas taip pat galvoja apie savo gyvenimo istorijos įamžinimą, kuris turėtų iliustruoti asmenines patirtis. Mano istorija dar atsiras, aš manau, su laiku aš nupiešiu ir savo istoriją. Ir tai, kas man patinka. Turiu labai jau nemažai surinkęs istorijų, turiu fotografijų, kurios pavasarį, manau, pradės atsirasti ant šitų sienų. Kiemo galerija – tai vienas iš būdų žmonių saviraiškai ne vietoje kažko, o šalia to. Nauja bendravimo tarp kaimynų forma praplečianti pasirinkimų galimybės, kai galerija ne tik baltas kubas su išvalyta erdve, bet ir erdvė, kurioje galima gyventi. Tokio pobūdžio galerija turėtų sukurti naujas, papildomas galimybes, sprendžiant be vietiškumo bei žmonių susvetimėjimo problemas ir tapti analogų neturinčių viešųjų erdvių gaivinimo reiškinių, prisidėsiančių prie miesto įvaizdžio gerinimo programų. Kągi, štai tokie buvo šiandienos susitikimai, kuriuos tikriausiai reikėtų pavadinti kiek kitaip sugrįžimai. Ačiū, kad buvote drauge ir iki naujų susitikimų.